Aš esu Tomas Biržėtis, mes esame Kaune, Putvinskio 5, prie seno, vieno seniausių šioje gatvėje namo. Statytas namas 1922 metais, inžinieriaus architekto Adolfo Netyksos, dar iki modernizmo epochos. Daug kas sako, kad kokį laužą čia įsigijote, bet iš esu mes iš karto įsimylėjom jį, labai gražus, su labai labai gyva, gražia dvasia. Mes patys inicijavome, kad jis taptų kultūros paveldu. Pasižiūrėkite, koks jis gražus yra. Ai, užstatyta dabar, tu matai, aš leidau pastatyti mašiną šie kolegoms. Tiesiog irgi, na, mes tokie truputį avantiūristai esame. Iš ties radau virtualioje erdvėje, kad ieškomas nuomai išnuomuot, ar erdvės kažkokį namą, ar būtą. Teatro festivalį. Tai mes atsiliepėm ir sakau, jūs imkite į nenuomotą, tiesiog naudokite taip, kaip norite. Čia tas soliukas ne šiaip supadėta, čia, kai tą automobilį patraukia, tai tas arlekinas taip ir atrodo ir yra jisai sėdi ant solelio. Domicelė Tarabildienė ir Petras Tarabilda, vieni žymiausių yra grafikų, iliustratorių. Domicelė tai yra ir skulptūrų sukūrusi, ir fotografijos tokios netradicinės pradininkė Lietuvoje. Tai Tarabildo šiame name gyveno nuo 1946 metų iki 67 visi gyveno, paskui dar liko kažkas iš sūnų ilgiau. Man teko bendrauti jų vienas sūnus, Rimtas Tarabilda, gyvena Vilniuje. Pasakojimas ne tik jų, bet ir profesoriaus Liudo Mažylio, kuris yra kaimynas, bijau čia gyvena. Tai jisai buvo šitame name tuo metu, kai buvo vaikas ir kai Tarabildo šie gyveno. Tai ir jisai pasakojo, kad vienas kambarys buvo nukabintas paveikslais, kaip galerija buvo tiesiog. Mielai prašom. Pats namas yra kol kas tokioje bjaurojo ančiuko fazėje iš tiesų. Nes dalis čia sovietinio viso grožio ir interjero yra pašalinta jau, rengiantis rekonstrukcijai. Gydymo tas namas reikalauja labai stipraus, bet gero gydytojo rankose viskas įmanoma iš tiesų. Čia buvo va šitam kambaryje ir buvo ta svetainė, kur kabojo paveikslai Tarabildų. Ten buvo Domicelės Tarabildienės kambarys. Tai čia buvo vaikų, sakykime, Rimtas Tarabilda pasakojo, kad šiame vat kambaryje net ir kur jų lovo stovėjo, pasakojo jisai. Dabar tas namas, sakau, jisai atrodo, netrodo gražiai. Mane kartais kvailina žmonės, ką jūs čia sako, įsigijote tokią lūženą, kad čia iš tiesų investicijos. Aš suprantu, kad čia investicijos bus didžiulės, norint kažką padaryti. Yra paprasčiau pastatyti naują. Būdelę tokią, kur dabar stato, žinai, be veido, be emocijos, be išraiškos. O šitas namas jisai yra su labai stipria dvasia. Baigiantis festivaliui atsirado neieškant šeima, kuri gyveno palėpėje viršuje. Ir jie, vat, pas, jūs sakėte, gal kokių istorijų yra. Tai jie pasako, kad čia buvo ir vaidenosi tame name, kad jie matė, kiek čia prisisapnuota, kiek neprisisapnuota, sunku pasakyti, bet vis tiek, kaip pilyse būna, turi savo kažkokį tai vaiduoklį. Gerą jį nori įsitikėti, taip ir čia buvo antram aukšte pasakoje jie. Ai, čia seni daiktai iš šito namo. Taip, čia rasti šitame name visi tie daiktai ir spina, tie batai. Čia tai yra žaislinės siuvimo mašinos dangtelis. Dar ir daugiau, ir ta lentelė čia buvo rasta. Bet čia dar turėtų būti kažkur, turėtų būti ir lėlės tokios senos kelios. Kažkur jos turėtų būti, žinau, kad... Ai, va čia tos lėlės suguldytos. Tai aš jas nuplausiu, išvalysiu, aš jas dar, žinokit, atgaivinsiu.